mūsų šių metų Alfa Rano komanda. Op, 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 apsikabinam. Maladec. Kukų. Žem. Pam, lipam. Dar viena kliutelė, lipam. Wow. Dešimt balų. 5, 5. Gerai. Maladec. Opa. Išlaužiam. Kokie žmonės. Žiedadulkė. 3, 2, 1. Doškio linkėjimai. Žyma, Miglė, Karolis, Monika. O gal tu paskolintum tą servetėlę? Ačiū labai. Reik pavaryt. Kamerytė. Sveiki visi. Alfa Ronas. Pasirašom. Čia. Faila. Sėti čia yra? Bėgam. Vieną minutę per vėlai. Sveiki. Tai va, sakė, mes be disciplinos. Nu, hebrite. Spėjom. Pirmoji kliūtis. Nu, varo. Vaik tu. Pažiūrėk. Žymo, ką veiki. Kurvo vonios, labai gerai. Nu, varom. Sako sveika. Antra užduotis. Gerai, rankytės nusipuodau. Mes turėjom beveik 13 dram, bet su Monica gavom 12 dram. 10 km iššūkį šiandien. Gerai, geros dėdelės. Skanios kavelės. Pasiekiau. Permes maišą reikia. Gerai, permesiu. 2 kilometrai yra iš 10. Užuom toliau. Kamštis. Nedaug bėgimo kol kas buvo. Daug ėjimo buvo. Kaip tu čia Alfa Rano? Ai, tai va, savaitį grįžau iš Švedijos. Tai... Rimtai? Ja. Geras. Tai spėjau va subrasti į Alfa Rano. Geras, labas. Ir ką, malonu. Šitą širgį, ką tik pahydruos. Tai tiesiai į Alfa Rano. Nu. Nežinau, žinau. Neįsivaizduoju. Gerai, varai, klausiai. Va, pažįstam, sutikam. Alfa Rano. O dabar jau mūsų nebe 5-7 jau. Laikyk reik, kad gal kojas stipresnis negu rankos. Bravo. Ar lengvai, ar kaip ne? Ar lengvai, kad a, ne? Sako. Skambuliukas. Suktukas. Antras, stotelė. Ačiū. Ačiū, prašom. Čia tokia įdomesnė kliūtis. Man atrodo, sunkios nebus. Šitos dar tikrai neteko daryti už praeitais metais. Ar čia jau mus pasivijo ta grupė kitų laikų. Vis tiek prie kliūčių stopas gaunas nemažas. Kaip čia? Oh. Ne, apie šansų. Nesubruntų dar funkcijos, taip pat. Tu turi pasikelti. Oi, ne, apie šansų.
Miglio gerai varia. Vary. Aš nepraėjau šitas. Žiauri gerai varia. O, Miglio gerai pagavo. Žiauri pagavo kampą. Op. Atsargi, atsargi. Vum. Čia reik dary? Iškelti reikia, palysti. Nugara iškelti skrutinės arba iš klubų ir pralysti. Pralintau. Normalus. Broliu dvikovai. Nelys, čia nelys. A, jūs taip ir vaikystė? Jau, 5 kilometrus. Jau, turime. Geras oras. Nelyje, šilta, bet nėra karšta. Bet gerai bus dabar atsigaidinti. Vau, o dėl, atsipšau. Bėgam. Nėra jokio plano B. Dar vieną kutiolį. Dar gyvenk gali. Apa. Paro. Žvejas pastai. Fotika? GoPro čia? Ne, tai čia. Labai gerai, tam ir skirta. Nu, Jana, mano nemėgstamiausių gaučių. Panangos, reiklinys. A, dieve. Kojytės. Žinom, palaukim, kebrytės. Nu va. Žmonės. O. Normaliai. Auč. Grįžk atgal į trasą. 8 km yra vandens statelė. Dar truputėlis ir bus baigta. Elektrošokas. Varom. Belėka. Užsimės geriau ant pačių to lengvau. Gal ką trakų nori iš karto. Ačiū labai. Kaip sekas? Lenkimas. Moteriška versija. O dabar patanklysim. Nu. Ką tu po tanku veikti? Kimari, nu tu. Kaip sekas? Nėra. Dar va šitas virvės, ten jau pabaiga. Tai mes dalyvavom už praeitais metais mes nedalyvavom. Tai dabar visi draugiškai vėl kartuoja mūsų tradiciją ir dalyvavom šiemet. Atsargi.
sakyti. Palauk. Išlipsiu. Toj. Palaikyk dabar mane. Ačiū. Toj, palauk, dar palaikyk. Palauk. Šaunuolė. Maladės, padėjo tas tavo patarimas su šuolė. Nors visiems sunku čionai, nes jau galas. Tiek visi nepasiduoda ir bando dar kartą užlipti virvę ir panašiai. A čia tai... Koja čia ir ant peties kitą. Atsargiai. Atsargiai ir tu. Laikot? Aha. Ačiū. Lysim dar per šitą, ten va niurka į vandenį. Čia į viršų reiks, tena ir jau galas. Varo Marius. Julius pasileido. O tu gerai varai ant šitų rungčių. Malės. Mes su Monika šiek tiek praleidom rungčių. Mūsų komanda ten. Mes jau sulaukiam. Nu, šiek tiek vandenį pavyko pasiplaut. Apsipraust. Dabar dar laukiam mūsų komandas. Kaip sekas? Ir finišas. Metų Alparano trasa įveikta mūsų komandos. Ačiū. Jo, sveiki. Čia labai. Balonėlė. Pažiūrim. Štantukai. Iškart suvalgysi mašinai. Dėkui. Nu, maladės. Turim. Kiek skipino trasų? Traukiu daugiau. Vieną. Aš daugiau. Pažiūrės, aš daugiau. Skipino? Ne. Ne? Ai. O, jei vandens duoda, tai reikia pažinti. Tai praktiškai bėgom užpraeitais metais, dabar bėgom, neaišku, aš bėgsim kitais metais, bet dar kitais metais tikrai vėl susitiksim Alparone. Kokie komentarai? Labai. Lauksim kitais metais.